Atsitiktinai užfiksuotas susišaudimas pietinėme Šiaulių mikrorajone. Tai naujos grupuotės žaliukinių bandymas įsitvirtinti Šiauliuose. Pareigūnai išsiaiškina, kad grupuotės ašis formuojasi apie vienos šeimos narius. Žaliukinių gaujos branduolį sudarė tėvas ir du jo sūnus. Aplink savyje buvo subūrę grupę asmenų, kurie buvo jauni, niekur nedirbantis, neturėjo legalaus pragyvenimo šaltinio, sportuodavo, kai kurie buvo profesionalūs boksininkai. Vykdė tokias nusikalstamas veikas kaip plėšimai, kontrabanda, prekyba žmonėmis. Ieškojo socialiai materialiai pažeidžiamų asmenų, tie buvo paverčiami gyvaisiais konteineriais, lagaminuose tiek skrandžiuose gabeno narkotinės medžiagas. Iš apyvartos buvo išimti labai didelį kiekį narkotinių medžiagų, 2,5 kg kokaino ir apie 20 kg amfetamino. Narkotinės medžiagos buvo labai grynos, kurias dar galėjo labai daug kartų skiesti ir kaina juodoje rinkoje galėjo siekti milijonus eurų. Buvo keletą kartų kreiptasi į kitas valstybės, tai netgi į Kolumbiją, su tarptautiniu pagalbos prašymu atlikti tam tikrus veiksmus ir į Prancūziją kreipėmės ir bendrai dirbdami per tą laiką įveikėm tą bylą. Sulaikomas vienas iš brolių, o grupuotės viduje atsiranda nesutarimo židinių. Keli Joniškio gaujos nariai atsiskyrė nuo grupuotės, jie vienas į kitus kėsinosi šaunamaisiais ginklais, šaudydavo, buvo sužeisti, pristatyti ligoninės. Siekdami pamokyti savo gaujos narį iš Joniškio, žaliukiniai sugalvojo iš jo pagrobti prabangų automobilį ir galbūt su juo fiziškai susidoroti. Buvo nuspręsta neleisti vykti šitam nusikaltimui. Sulaikymo metu du įtariamieji asmenys sugebėjo pasprukti. Vieną asmenį perskime kartu su kolega. Jį besivėjant pastebėjau, kad jisai išsitraukė šaunomį į ginklą ir nukreipė į mus. Nedelsiant išsitraukiau ginklą ir atlikau du šūvius. Ant sniego matėsi kraujo pėdsakai. Po 20 minučių jį aptikome lauko tualete. Antrojo įtariamojo paieškai buvo pasitelkta apie 200 pareigūnų, uždaryti visi keliai į Joniškio miestą. Ir po kelių valandų intensyvios paieškos antrasis įtariamasis buvo surastas Joniškio mieste. Grupuotės nusikaltimų sąraše ir ginkluotas juvelyrinės dirbinių parduotuvės apiplėšimas Vokietijoje. Rasta pavogtų dirbinių už maždaug 1 000 000 eurų. Šių metų gegužę sulaikomas žaliukinių lyderis. Operacijos metu sužaloti 3 policijos pareigūnai, įtariamasis apgadina kelis automobilius. Po ilgo ir intensyvaus darbo išskaidėme žaliukinių grupuotę. Vieniems gaujos nariams pareikšti įtarimai dėl narkotinių medžiagų platinimo, pasikėsinimo įvykdyti plėšimą. Vienas gaujos narys pripažintas nepakaltinimu, kuris dalyvavo subadant kitą gaujos narį. Kiti gaujos nariai yra nuteisti užsienio šalyse. Viską vainikavo gaujos lyderio sulaikymas, kuris šiuo metu yra suimtas ir laukia teismo.